Gerbėjai Kristuje, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį kopo 13 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Juk viešpatis Dievas galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kuris jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. O kad išgirtume šiandien, kai jis jums byloja, nebūkite kietaširdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo. Tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš už jį prisiekiau, jie neįžengs į mano atilsio kelią. Kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatis Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpatis Kristaus, už mus gundyto ir kentėjusio. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, nes žemėje dieną grįžni. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusios, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems, iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištverti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaukimės, malonin grįždami per ją. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Ar tiesi tu viešpatie ir tikri įsakymai tavo? Ar tiesi tu viešpatie ir tikri įsakymai tavo? Iš viso širdies šaukiuosi, viešpatie, mane išklausyki, įstatams tavo paklausiu. Šaukiuosi tavęs, mane išgelbėk, kad įsaku tavo laikyčiaus. Prieš aušrą keliuosi, maldauju pagalbos, tavo pažadu aš viliuosi. Mano akis būdi su nakties sargyba, kaip mastau tavo žodį. Ištikimas juk tavo gerumas, viešpatį, išgirs mano balsą. Išlaikyk mane gyvą, nes esi teisingas. Sėlina artin, kurie mane, į mane kesinas, nuo tavo mokymo jie nutolė. Tačiau artiesi tu viešpatį. Ir tikri įsakymai tavo. Apie tavo įsakus senai aš patyriau, kad juos paskelbė amžiams. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje dabar salos per amžius, amen. Ar tiesi viešpatie ir tikri tavo įsakymai tavo. Su manimi viešpatie tavo išmintis tegu triusia. Su manimi viešpatie tavo išmintis tegu triusia. Mano protėvių Dieve, gailestingumo viešpatė, savo žodžiu viso sukūręs. Ir savo išmintimi paskyrė žmogų, kad būtų tavo kūrinių šeimininku. Šventumu ir teisumu valdytų pasaulį ir dora širdimi nuosprendį tartų. Suteik man išminties tavo sosto tarnaitės ir neišmesk manęs iš savo vaikų tarpo. Juk aš tavasis tarnas, sūnus tavo tarnaitės, silpnas žmogus ir trumpaamžis, menkai tai išmanantis apie įsakymus ir teismą. Iš tikrųjų, jei žmogus net tobulas būtų, bet tavo išminties mirtingieji nieko laiko.
su tavimi yra išmintis tikroji, žinanti tavo darbus ir buvusi kartu, kai kūrei pasaulį. Ji suvokia, kas tavo akise maloninga ir kas pagal tavo įsakymus teisinga. Iš šventojo dangaus ją atsiūski, siūsk ją nuo savo šlovingojo sosto. Kad su manimi ji triūstų ir žinočiau, kas tau miela. Juk ji visą žino ir supranta, vadovaus man išmintingai ir apsaugos mane savo didybę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Su manimi viešpatė, tavo išmintis tegu triūsia. Amžina viešpatė, su ištikimybė. Amžina viešpatė, su ištikimybė. Šlovinkite viešpatį visos tautos, aukštinkite jį visos šalis. Tikrai didis mums viešpatis gerumas ir amžina jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Amžina viešpatis ištikimybė. Nusiplaukite ir būkite švarūs, pašalinkite savo darbų blogį man iš akių, liaukite darę piktą, mokykitės gerą daryti. Atsidėkite teisingumui, padėkite engiamajam, užstokite našlaitį, ginkite našlės bylą. Viešpats sako, eikit šiandien draugę pasvarstykime, esate paraudę nuo nuodėmių, aš jūs išbaldinsiu kaip sniegą, nors jūsų nuodėmės ir yra raudonas it kraujas, jis gali tapti baltos kaip vilna. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Muitininkas stovėjo tokiai ir nedrįso nei akių pakelti į dangų. Tik mušėsi krūtinę maldaudamas, Dieve, būk gailestingas man nusidėjėliui. Muitininkas stovėjo tokiai ir nedrįso nei akių pakelti į dangų. Tik mušėsi į krūtinę maldaudamas, Dieve, būk gailestingas man nusidėjėliui. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mūsų galingą, iš savo tarno Davido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbė savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės la priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu esi pirmo viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmės leidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Muitininkas stovėjo tokiai ir nedrįso nei akių pakelti į dangų, tik mušėsi krūtinę maldaudamas, Dieve, būk gailestingas man nusidėjėliui. Viešpat Kristus padarė mus naujais kūriniais, nes krikštu mūsų nuplovė, atgaivino ir pakvietė prie savo kūno, bei žodžio stalo, šlovinkime jį, melskime jį, sakydami ir prašydami, atnaujink mus viešpatės savo malonę. Romus ir nuolankia širdies Jėzų, pripildyk mus atjautos maloningumo ir nuolankumo, skatink kantrėlti su visais žmonėmis. Atnaujink mus viešpatį savo malonę. Mokyk mus padėti vargstantiesiems ir ištiktiems nelaimės, kad būtume panašus į tave, gerai samarietį. Atnaujink mus viešpatį savo malonę. Nekaltoji mergelė tavo motina, te užtarė visus pasižadėjusius skaičiai gyventi, kad jie visualiau tarnautų Dievui ir bažnyčiai. Atnaujink mus viešpatį savo malonę. Dosniai teik mums savo gailestingumo dovanų, naikink mūsų nuodėmes ir pelnytas bausmes. Atnaujink mus viešpatį savo malonę.
Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Atnaujink mūsų viešpatį savo malonę, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Duok viešpatį, kad pamėgę šį atgailos metą gerai priimtume velykinius sakramentus ir patirtume gausių išganimo vaisių. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda jam žinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.